Vaizdas, puolimas geras, gynybos nėra. Toks ir vaizdas. Ir jau kelintos rungtynės. Ir niekaip neįsprendžiam bėdų gynybai. Keitaliojom ir tas penketus, ir gynybos sistemas, bet šiai dienai mes negalėjom nieko prieš pastatyti tam tokiam netradiciniam Šiaulių penketui, kur išnaudoja labai gerai, jeigu kalbu apie jų polimą. Arba pikiam popai, tie su Danisevičium, arba jeigu pradedam keistis, labai gerai išnaudoja vidui, užsiema gerą padėtį po krepšiu, vėluojam padvigubint, vėluojam padėti vienas kitam. Ta prasme, vėl 100 virš taškų praleista. Tai polimas, tai polimu čia. Ta prasme, tiek taškų turėtų užtekti pilnai laimėti rungtynės. Bėdė. Šiaulių treneris kalbėjo, kad turėjo daug laisvų tų metimų. Rubinas 5 iš 5 tritaškiai. Galbūt net nesitikėjo auklėtiniai, kad jis gali taip. Ne, ta prasme, kai pamatėm, kad nėra pavelkos, žinom, kad visi 5 esantys žaidėjai, ir tuo labiau, kad Bers Bradica grįžo, bent į starto 5 tai išėjo, tai žinojom, kad visi žaidėjai aikštelė esantis metą tritaškius. Tai ta prasme, čia yra bloga gynyba, tikrai ne dėl to, kad žaidėjai nevertino, nuvertino, ar tokie buvo, tokios buvo rizikos. Tai kaip ta gynyba sustiprinti, nes jau nemažai tų rungtynių iš eilės, kur 90 plus praleidžiam. Manau, reikės imtis permainų, nes ta prasme yra tam tikrų skylių, kur jeigu viena gynyba netinka, kita gynyba netinka. Ir ta prasme, ne tiek daug sistemui, kiek šiaip turim bėdų ir jas spręsim. Aišku, reikia spręsti, kuo greičiau, kol traukinys nenuvažiavo. Čia tie pokyčiai sudėtyje? Taip, ta prasme, žinot, mes pernai nebuvom tas klubas, šiemet nenorėjom būti tas klubas ir mes po pirmų tų kelių rungtynių mes nepanikojom, mes suprantam, kokią mes sudėtį turim, mes suprantam, kad esam visiškai jauni, švieži, nei vieno žaidėjo nujustas po traumos iš pereito sezono ir kad užtruks tas laiko, bet jau 2 mėnesiai yra sezono ir yra žmonių, kurie nepadarė net menkiausių žingsnių. Tai šitas dalykas. Kiti, negali sakyti, kad visa komanda yra žaidėjai, kurie daro kažkokius proveržius, kažką, tai tu matai ir tobulėjimo yra žaidėjai, kurie nedaro. Tai va. Dar už šių rungtynių Artūras Žagaras buvo auklėtinis, trauma iki sezono galo iškrito, kiek liūdna, kad jam taip nutiko. Labai gaila Artūro, labai gaila po gero sezono pas mus, mes tikrai turim tik tai gerus atsiliepimus apie jį, iš dalies džiaugiamės, kad liko Lietuvoje, žinom, kad džiugins Lietuvos BCFLKL žiūrovus savo štriu, gražių žaidimų, tai labai gaila, žinot. Bet toks jau sportas, nieko nepadarys. First of all, we needed to make adjustments before the game, because we suddenly had some injured sick players, and we needed to manage that how we play with a small lineup, especially against their big guy. I think we did pretty well. So from beginning of the game, we stayed on the plan and we find the open man pretty well. So we used their rotations. So as soon as we start to hit shots, the game went a little bit easier. But I will say we moved without the ball pretty well, scored some backdoor layups, some easy baskets, what we wanted. Some fast break points, and at the end I think it was a good rhythm for us, so players was in a good rhythm, so we tried to use some advantages in offense, what worked pretty well. So now it's a preparation for the next game. Turėjome atlikti nemažai pasikeitimų dėl traumuotų žaidėjų. Manau, kad viskas pavyko neblogai, gerai judėjo kamuolys, komanda buvo gerame ritme ir viskas dėl pasiruošimo kitoms rungtynėms. Yeah, coach, a lot of three points. Rubinas 5 from 5. Danusevičius also had a pretty good game. Rubinas played like career high today. What is your impression about him performance today against Nevėžis? I think he slowly become a player, like a real player. You can trust him in defense, first of all.
He's doing his work with high energy. He is ready to play intensive defense and offense in both sides of the court. I think this is a very good quality for the player. And of course, I will say he shooted wide open shots. Okay, maybe today was his day, but he was wide open. I don't know, maybe opposite team didn't trust his shot or something, but it doesn't matter. When you are open, you need to make. So if you look at the whole game, we shooted a lot of uncontested shots. So that's mean, I think it's logical we can make it. Yeah? So that's why they practice. That's why they are playing basketball, to hit wide open shots. Manau, kad Rubinas po truputį tampa tikrų žaidėjų, kurio galima pasitikėti aikšteliai. Plus šiandien jis buvo gana laisvas, tikriausiai varžovai nesiruošė jam ir nepasitikėjo jo metimu. Taip žaidėjai tą ir turi daryti, pataikyti metimus laisvai. Nemanija Bezbradica played since beginning, but only 2 minutes not ready yet. I think he's not in shape, of course, because he skipped a lot of time and he's still recovering his injury. It's good he helped us these minutes and he came to the warm-up and he stayed with the team, but I think he need more time. Nemanija vis dar nėra geroje būsenoje. Džiugu, kad jis prisijungia prie komandos ir padeda sunkių momentų, bet jam vis dar reikia laiko grįžti į formą. Also, what is the situation with Tomas and Danielis Baslikas? You want to know what's wrong with them? No, or, why they didn't play? Sick or? Baslik have ankle injury and Tomas is sick, yes. Paklausęs, kodėl nerungtyniavo Danielis ir Tomasas, tai treneris sakė, kad Danielis pasuko čiurną, o Tomasas apsirgęs yra. They will be ready on Sunday? We will see. Hopefully yes. But we never know.